tu nepufai, gite, tu su visu kolektyvu dar turėsi pasivaikščioti. Nu, kad jau žinai, su man su kolektyvu nebepasivaikščioti. Tikima. Sėkminga. Praskalauk, kad jūs rimtas. Tak, žinoma. Kelio nei pirminiai atgal, paskui nebelieka. Katamaranuose trys burna, žvejojantis olandas keturi, o penki. Ir finai keturi, kol kas susiregistravę. Optimistam iki starto 5 minutės. Kaip faina. Gerai, ten kaimėjas iš šonų. Aš taip bijau. O, kai užlėkdama. Turnado 3 minutės. Bum. Jo. Nu. Gerai? Yra. Ačiū Dievui. Nu ir kai, daug dar liko. Dar vienas ratas. Pirmiausia. Kaip matai. O kaip nieko ten? Vėjo. Taip atrodo ir pirma. Nei šampano, nei girtinį, ką jį tau reikia? Nu, jį trasdu gali parėti. Ir gali reikia. Nolė, tai su drabužiai, šok! Aš taip ir galvojau. Nu, bent laivo. O, jėga. Katamaranui valiu. Ir gandrasai. Viso. Čiau. Nu. Kas nėra? Valerijus Antras. Kuris yra? 11 reiškia aplinkė. Nu žiūrėk, Aleksai, vėl pirmi būkai. A? Būti vėl pirmi būkai. Nepuka, nepirma. Jo. Turėtų būti. Pasižiūrėk. Finišą. Viskas? Vau!
gerai. Taip ir turėjau būti. Nu jėga! Jau baisu. Bet Ну, кирпа, ну, кирпа, что-то там, ну, как-то, ну,
Vatelių regatas ir Lietuvos vyno čempionato nugalėtojus. Žodis suteikiamas varžybų sekretoriai Vidai Vasiulytei. Antra vieta. Dailininkas Nerijus Butkevičius ir jūreivis Darius Valeškas. Dar. Trečia vieta. Vairininkas Remigijus Žukauskas ir vyreivis Arnas Šarėjus. Tornado klasėje. Pirmąją vietą užėmė Aleksandras Petrauskas ir vyreivis Jolanta Spanskas. Šitų klaidų niekas gyvenime. Kiek kadrų iš patalų? Nesučiškia. Antrąją vietą. Varžybų nugalėtojas. Prašome nuleisti varžybų vėliavą. Sėdėjim šampaną, purkš. Reikia greičiau. Aš 6 metų Vatelių regatą ir Lietuvos fin čempionatą skelbiu uždarytų ir linkiu visiems gerų principai. Ir vandens, kuris yra iš Pambalio jame.